Rungtynių pradžioje lyg ir susikūrėte pranašumą, vėliau varžovai pasivijo, kas nulėmė tai? Pradėjom rungtynės lyg ir susikoncentravę. Aišku, šiandien turiu pasveikinti Marijampolę su geru žaidimu, geru pataikymu ir kaip mes leidom jiems žaisti, taip jie ir žaidė. Leidom mesti, jie pajautė metimą, pradėjo pataikyti. Dėl žaidėjų ne vienas du, bet daugiau žaidėjų pradėjo pataikyti. Aišku, buvo sudėtinga dengtis tada ant perimetro. O šiaip tai kritom ten į kelias duobės, aišku, keitimai nesužaidė. Turėjom, atrodo, 16 taškų ir liktai turim kontroliuoti žaidimą, bet prasideda keitimai, kažkur koncentracijos toka, bet aišku, galėtinas toks kaip... Nes skaityčiau neprotingas žaidimas ir klaidų aibė, kur ten galėjom ramiai baigti 10 taškų ar 12. Kur ten bėgam ant greito, išmetam kamuolius, nežinau kur. Ir 18 klaidų skaitau per daug mūsų komandai padaryti su Marijampolio žaidžia. Ar jautiesi vis dėlto, jog žaidžiate prieš žemesnės lygos ekipą, ne prieš BCFL KL komandą? Kaip jie šiandien, manau, čia šiandien tokio daugiau skirtumo nebuvo, nes kontaktas buvo iš jų pusės netgi didesnis negu iš mūsų. Pataikymas buvo normalus. Aišku, žaidėm norėjau duoti pažaisti visiems ir visi gavo savo laiką. Aišku, galima buvo kažkiek kitaip pasielgti, bet manau rungtynės pavykusios. Plius 7 taškai dar ramaus gyvenimo Kėdainiuose nežada? Tai ramaus gyvenimo, kad ir plius 10 nežada, ir plius 15. Čia yra krepšinis, kaip komandos nusiteikia, taip sužaidžia ir ruošimės kitom rungtynėm. Tuo labiau, kad grafikas ten taip sudėstytas, kad žaidžiam sekmadienį ir antradienį. Tai aišku, čia ne mūsų pusėj, bet revanšas bus. Taigi permainingos rungtynės, kas galbūt nulėmė jų tokį banguotumą? Tai, kad nebuvo banguotumas, manau, pradžioj gal paleidom ten kažkiek, aišku, jauna komanda, gal jaudinosi, gal vis tiek čia LKL komanda, o šiaip... Gerai, kad pavyko atsitiesti, aplyginti rezultatą ir toliau žaidėm taškas į tašką, kaip sakyti. Ketvirtajame kelinėje tie tritaškai metimai jau taip nebekrito, galbūt tai buvo nuovargio požymis? Mum nežinau, kodėl nekrito. Atrodo visiems tų minučių padalinta buvo po lygiai, bet užtat jiems krito. Tai ko mes nepadarėm, ką planavom, ką kalbėjom, kad yra... Jų stiprus ginklas tritaškai, kad reikia nuo jų apsisaugoti, tai šiandien nieko nepadarė, įmetė 13 tritaškų, tai daug. Tai va, o ir plus dar patys prametėm 7 baudas ir leidom jiem atkovoti 19 kamuolių polime. Tai čia jau yra prabanga, aš čia neįsivaizduoju. Ar jautėsi vis dėlto tas skirtumas, jog žaidžiate prieš BCFL KL komandą, o ne nacionalinės krepšinio lygos klubą? Man asmeniškai ne, nes mes ir praeitais metais pats esu dirbęs LKL'e ir praeitais metais žaidėm draugiškas su LKL'o komandu. Tai man yra kiekvienos varžybos, jos vienodai ruošiamės, vienodai viską analizuojam, vienodai viską darom. Rungtynių pabaiga galbūt susidarė šios toks įspūdis, jog žaidžiate dėl pergalės, ne dėl skirtumo? Ne, tai be abejo, tai visą laiką žaidi dėl pergalės. Tai skirtumas, laikyti skirtumą, jeigu laisvas, tai tu turi mėsti, tu įmėsi, bus mažesnis skirtumas, prametėm gavosi didesnis skirtumas. Tai va, gerai pamoka jauniems žaidėjams, čia super tos varžybos, labai gerai, kad jiems ateičiai čia tas, būtent psichologiškai, gal jie kitaip pasijaus visą kitą.